Aš žinau, kad kai kurie iš jūsų manęs klausotės ir jums laikas nuo laiko taip apsišviečia, tokia kaip kibirkštėlė viduje, kaip prašviesėjimas, jūs kažką suprantat. Bet aš jums noriu pasakyti, jeigu jūs neliksite šitame žodyje, ta prasme, jeigu jūs toliau nesigilinsite į šitą tiesą, į šitą prieškimą, ką jūs jau turite Kristuje ir kas yra tiesa? Jeigu jūs tiesiog prieškimo reikia melstis, nes tai yra dvasios veiksmas. Mes negalime intelektualiai tiesiog valios pastangom gauti apreiškimo. Apreiškimas yra dvasios veiksmas tavyje. Bet geras dalykas yra tai, kad dvasia nori apreikšti, kas mums Dievo dovanota, suprantat? Tai nėra mūsų įgeidis, tai nėra mūsų netgi noras. Teisingiau, tai yra paties Dievo noras. Nes raštas sako, kad šventoji dvasia apreiškia mums tai, kas yra Dievo dovanota. Taigi to apreiškimo verta siekti, verta savo protą atnaujinti Dievo žodžiu, savo sielą sulygiuoti su tuo, ką kalba dvasia per Dievo žodį, verta prašyti Dievo išminties ar apreiškimo dvasios, o kai jūs tai prašote, jūs prašote to, kas jau yra Dievo valia, o raštas sako, jeigu mes prašome pagal Dievo valią, mes galime būti užtikrinti, kad jis mums tai duoda. Taigi tie, kurie prašote apreiškimo, apie tos dalykus jūs tikrai gausite, nes Dievas nori jums įduoti. Bet aš norėjau pasakyti, kad jeigu jūs taip tiesiog kažkas jums prašviesėjo, kažką liktai supratote, kažkaip liktai palengvėjo, liktai pagerėjo, liktai aiškiau pasidarė ir jūs nesigilinate į tai, to daugiau nesilaikote, tai aš jums garantuoju, kad po kurio laiko jūs vėl grįžti į savo senąją, kaip sakant, formą, suprantat? Jūs galvosite taip pat, kaip galvojat, jausitės taip pat, kaip jautėtės. Todėl darysit tokius pat pasirinkimus, kaip anksčiau darėte, ir gyvenimas bus toks, kaip buvo visada. Ir gyvensite kaip eilinis krikščionis, kokių yra daug aplinkui, ta prasme, gal ten 1-2 kartus gyvenime ir buvo kažkoks antgamtiškumas, bet nedaugiau. Ir nesuprasite, kodėl niekas nevyksta. Nebereikalo Jėzus sakė, kad Dievo karalystė yra kaip tas perlas. Ir sako, perlų ieškotojas, žmogus, kuris ieško tikrų dalykų. Šitam palyginime. Jis sako, kai pamatė tą perlą, suprato, kad jis yra vertingesnis už viską, ką jis kada nors yra turėjęs. Sako, jis pardavė viską, ką turi ir įsigijo tą perlą. Matote? Vadinasi, to apreiškimo reikia ieškoti. Tu turi suprasti, kad jis yra vertingas. Aš tikiu, jūs šiek tiek suprantate. Ir dėl jo reikia, kaip sakant, išmainyti savo senąjį gyvenimo būdą, savo tas senas atramas, savo senas stiprybės, tai, kas buvo, tai, ką jūs turėjote, kas jums buvo brangu. Ta prasme, jūs dabar gavote tai, kas yra labiau brangu, kas labiau verta pasitikėjimo. Ir žiūrėkite, pirklys, tasai perlų, jisai nesiderėjo. 20% savo turto išleisiu, nes čia tikrai toks brangus perlas. Ne, jis pardavė viską, nes jis pamatė, kokia yra to dalyko vertė. Tai panašiai yra su Dievo apreiškimu, su pačiu Dievu, su jo tiesom. Kai ieškantis žmogus pamato, kokia yra to vertė, jis visus kitus dalykus išmaino į jį, suprantate? Aš norėjau pasakyti, kad nelabai gausis gyventi ten, sakysime, 80% kūnišką gyvenimą, įprastą, patikimą, šiokį tokį, galbūt nelabai efektingą, o ten kažkokį procentėlį tai jau pagal dvasią mes gyvensim. Iš tikrųjų, Dievui reikia viso tavęs, visos tavo širdies. Ir ten savo dvasioje, tas trečdalis tavęs, yra, kaip sakant, ten jau yra tas perlas, kuris buvo vertas viso to, ką tu turėjai gyvenime geriausio. Jis yra vertingesnis, brangesnis, geresnis, supranti, ten yra visko daugiau. Jums reikia pamatyti, ir aš stengiuosi, kad jūs tai pamatytumėte, koks potencialas tiesiog jau dabar yra patalpintas į jūsų dvasią. Ten yra paties Kristaus potencialas. Ten yra tas išmatavimas, kai viskas yra įmanoma tikinčiam. Viskas yra įmanoma, jeigu tu tiki. Būtų apmaudu tiesa pragyventi šitą gyvenimą, nepasinaudojant tuo,
ta dvasios jėga, kuri prieinama tau šiandien, kiek tu tiki, pagal tavo tikėjimą. Bet jeigu tu ir toliau gyvensi, bet taip kaip įpratęs, Dieve padaryk, Dieve padėk, matyt ne Dievo valia. Tai kai yra tokia nuostata, tokio lygio, taip vadinamas, kabutėse tikėjimas, tai dvasios resursai per tai nepradeda veikti. Ne, šiandien Dievas padėjo prieš tave pasirinkimą rinkis gyvenimą arba mirti. Gyvenimas yra tavo dvasioje. Rinkis gyventi pagal dvasią. O dėl to privaloma atnaujinti protą Dievo žodžiu. Ir tiek greitai, kiek tu gebėsi atnaujinti protą Dievo žodžiu ir pradėsi vis labiau praktikuoti tai, apie ką aš jau kalbu, nežinau, kiek čia pamokų, kiek kartų, tada tavėje esanti dvasios jėga pradės būti išreikšta per tavo tikėjimą tavo situacijose. Tokiu būdu tu išmoksi ją išlaisvinti, atpalaiduoti ten, kur reikia. Tada tu supranti, ką reiškia gydykite ligonius. Tu pradėsi dėti rankas ir žmonės gis. Be abejo, kad jie gis ne dėl tavo jėgos, bet dėl tavyje esančios Dievo jėgos, bet paprasčiausiai supratęs, kokią jėgą turi ir kad yra tavo dvasioje ir išmokęs tikėti, tu pradėsi daryti tikėjimo žingsnius ir jie veiks, jie duos rezultatą. Iš tiesų, tau reikia pažinti tai, kas tau Dievo dovanota, suprasti, kas tu toks esi ir pagal tau suteiktą valdžią, tau suteiktą vietą gyvenime pradėti tai naudoti. Ir raštas sako, kad yra paslaptis ir ta paslaptis yra Kristus šlovės viltis tavyje, mumise yra pats viešpats. Išėjimo knygoje 34 skyriuje mes skaitome, kaip Mozė 40 dienų buvęs ant kalno grįžo pas Izraelio tautą ir sako, jo veidas spindėjo, nes Mozė atspindėjo Dievo šlovę, kurią ten matė. Bet Dievo šlovė nebuvo Mozėje, jis tiesiog ją atspindėjo kaip veidrodis. Nedaugiau ir tai buvo galinga. Bet raštas sako, kad šiandien Jėzus, pati ta Dievo šlovė, pats tas spindėjimas yra patalpintas į tave, į tavo tą naują dvasią. Ir iš tiesų, kadangi Jėzus buvo tiek Dievas, tiek žmogus vienu metu, tai jo tas žmogiškumas, tas žmogiška išorė, žmogiškas kūnas buvo, žinote, kaip užuolaida, kuris slepia saulės šviesą. Bet kai jis su mokiniais buvo ant atsimainimo kalno, mokiniai jį pamatė jo tikroje šlovėje. Ir sako, jis visas spindėjo, jo drabužiai tapo tokie balti, kad tokio baltumo žemėje nėra. Ir tada Petras, Jonas ir Jokūbas matė pašlovintą Jėzų. Ir tada ta Dievo šlovė, kuri vadinama hebrajiškai šikaina, kuri dengia Saliamono šventyklą, ta pati Dievo šlovė tada atėjo ant jų. Ir iš to šlovės debesies pasigirdo balsas, štai yra mano mylimas sūnus, į jo klausykite. Ir taigi po to, kai mokiniai su Jėzumi nusileido nuo atsimainimo kalno, kiti likę 9 mokiniai, kalno papėdė buvo su minia ir ten vyko toks, žinote, įvykis. Tėvas buvo atvedęs savo apsėstą vaiką, demonų kankinamą, prašė, kad mokiniai išvarytų tą demoną, mokiniams nesisekė išvaryti. Ir štai pamatęs Jėzų, grįžtantį nuo kalno, tėvas prieina prie ir pasakoja problemą. Ir kai kurie vertimai sako, kad tas vaikas buvo lunatikas. Ir šiaip šiandien ta žodis lunatikas reiškia žmogų, kuris naktimis vaikšto. Bet kiti vertimai šito berniuko būseną nusako kaip tokią ligą, kurią lydi tokie baisus priepuoliai. Kažkas panašaus į epilepsiją. Ir tėvas sakė, pas mus yra didelė bėda, nežinom, ką daryti su tuo vaiku. Kartais jis puola į ugnį, o kartais puola į vandenį, mes nežinome, kaip jį išsaugoti. Ir aš labai noriu pabrėžti Jėzaus, kaip Jėzus replikavo šitą situaciją. Tėvas atveda apsėstą, sergantį, iškankintą vaiką ir visa šeima yra iškankinta, nes nežino, kaip jį nusaugoti. Jis kreipėsi į Dievo sūnaus pasiekėjus, į Mesijo pasiekėjus, o tie negeba, susitvarkyti su situacija, negeba padėti tėvui. Ir žiūrėkite Jėzaus reakciją. Netikinti ir iškrypusi karta. Kiek ilgai man teks jūs kęsti? Na ir žiūrėkite, kaip mes matome šitą situaciją. Jėzaus mokiniai negeba išvaryti demonų, pagelbėti negeba. Jėzaus atsakymas. Jūs esate netikintis ir iškrypę. Jūs mane varginat.
va tas jūsų negalėjimas išspręsti problemas mane vargina, mane tai kankina. Ir jis sako, žodžiu, kaip ilgai man dar reikės su jumis būti. Ir mes matome, kad Jėzus mokė mokinius. Jis buvo kaip ir mokytojas, kuris mokė mokinius daryti tą patį, ką daro jis, nes jis žinojo, kad jis ilgai su jais nebus. Ta prasme, ateis diena, jis juos paliks, o jie turės daryti tą patį, ką darė jis ir jis juos moko. Aš noriu pabrėžti, kad šiandien daugelis žmonių, kažkaip niekada, kaip sakant, nebaksteltų pirštų, neparodytų, kad tu kaltas dėl to, kad kažkas neįvyko. Ta prasme, tu turėjai padaryti, kad atsitiktų vienas ar kitas dalykas. Nes tu įžeisi žmogų, gal tu jį skaudinsi, gal čia maždaug tu jį pažeminsi. Bet Jėzus minios akivaizdą, kaip sakant, išsakė tokį labai nemalonų priekaištą mokiniams. Ir kadangi Jėzus yra teisingas, taip išeina jo priekaištas buvo pagrįstas ir irgi teisingas. Jūs tikriausiai būtumėte pasielgę taip, jeigu jūs būtumėte Jėzus. Oi, čia problema, mano mokiniai neišsprendžia, atleiskit ramybę, tuoj viskas sutvarkysim, nieks nesijaudina, jokio pasmerkimo, kaip sakant, Jėzuje Kristuje, jie negali, aš išvarysiu, kokios problemos, viskas gerai. Ne, Jėzus kalba kitaip. Jėzus išsako labai akivaizdžius priekaištus. Ir vadinasi, Jėzaus nuomonė, jo mokiniai turėjo gebėti susitvarkyti su situacija. Kartą pas mane atvažiavo toks pastorius iš kitos valstijos ir jisai kvietė mane pravesti seminarą pas jį bažnyčią, kadangi jis klausėsi tų mokymų, kuriuos aš kalbu, skaitė mano knygas ir jis norėjo judėti tą linkmę, norėjo matyti Dievą jėgą veikiant. Ir žodžiu, jis pasikvietė mane, buvo atvažiavęs su draugais, mes kartu pietavome ir prie pietų stalo, aišku, jie man uždavinėjo jiems rūpimus klausimus ir toks pagrindinis klausimas buvo, kodėl ne visi žmonės išgyja. Vat mes meldžiamės, kažkas ten būna, jie patys meldžiasi, bet ne visi išgyja. Aišku, čia nėra vieno atsakymo, savaime suprantama. Bet vienas iš atsakymų ir vienas toks iš pagrindinių atsakymų yra, žmonės neišgyja todėl, kad netiki. Ir net jeigu žmogui yra labai blogai ir jam verkiant reikia išgydymo, jeigu jis tikrai yra beviltiškoje situacijoje, bet jeigu jis netiki, jis gali ir negauti to išgydymo, jeigu netiki. Ir tada tas pastorius, kažkaip jisai taip net atšoko. Sako, tai tu man siūlai sakyti žmogui, ta prasme, kad jis nepakankamai tiki arba jis netiki ir dėl to, jis tiek meldžiasi, žodžiu, ir negauna išgydymo. Niekada gyvenime aš taip žmogui nepasakyčiau. Ir tada aš atsiverčiu būtent tą rašto vietą, kokią mes dabar skaitėme, ir sakau, žiūrėk, ką Jėzus viešai pasakė savo mokiniams, kokį priekaištą minios akivaizdoje. Sako, dėl jūsų netikėjimo, ta prasme, jūs netikinti karta. Negalėjote išvaryti demoną dėl to, kad jūs netikit. Ta prasme, Jėzus sakė, jūs netikit šitoj vietoje, jūs naudojate tikėjimo, dėl to problema neišsisprendžia ir aš esu labai nepatenkintas dėl to. Kiek aš dar turėsiu jūs kęsti? Jeigu šiandien į eilinę vidutinę krikščionišką bažnyčią ateina žmogus ir sako, žinai, pas mane yra epilepsija, priepuoliai, gal gali pasimelsti, kad aš išgyčiau? Dažniausiai joks tarnautojas ir pastorius neprisims atsakomybės. Ta prasme, jis sakys, tai priepuoliai, tai kreipkis pas gydytoją. O tu naudoji vaistus, aš žinau, kad ir anam padėjo ir tam padėjo, išgyja žmonės. Prirašo vaistus ir pasibaigs priepuoliai. Jeigu ateina žmogus, kuris serga maniakalinę depresiją, tai yra asmenybės sutrikimas, taip? Tai labai retas tikintysis, labai retas pastorius ar tarnautojas imsis melstis už žmogų, kad tai jį paliktų. Yra vaistai. Pakankamai sėkmingai žmonės gali gyventi gerdami vaistus, kontroliuoti tą savo būsenas. Ar tu lankaisi pas gydytoją? Štai koks bus atsakymas. Jeigu kreipiasi žmogus, pas kurį yra didelė finansinė problema, tai ką pasiūlys pastorius ar bažnyčios tarnautojai vyresnėje? Pasimk paskolas, ten tikrai mažos palūkanos, ta prasme, tau paskolins šitą sumą ir paskui po truputėlį atiduosi ir išsispręs tavo bėda. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes, Kristaus kūnas, siunčiame žmonės su problemom pas gydytojus, pas bankininkus, pas psichologus, o Jėzus tikisi, kad mes naudosime tikėjimą šitoms bėdoms išspręsti. Ir šitoj vietoje man reikia priversti save užsičiaupti, nes
šitą temą galima tiek daug kalbėti. Tiesiog stulbina, jeigu ta žodis čia tinka, matant, kaip bažnyčia susiaurino savo veiklos sritį. Bažnyčia sulindo į kažkokią, nežinau, į kurmio angą. Ir viskas, ką jie daro, tiesiog pasakoja apie išgelbimą, apie pragarą ir dangų. Jeigu išsigelbės eisi į dangų ir viskas bus gerai, neišsigelbės eisi į pragarą ir viskas. Bet bažnyčia atsisako prisimti, kaip sakant, bet kokią atsakomybę ir mokyti žmonės naudoti tikėjimą čia ir dabar šitame gyvenime, o Jėzus to mokė. Bažnyčia turėtų būti tie namai, kur atsakomi visų žmonių poreikiai, suprantate? Tokie yra Jėzaus namai. Ar bažnyčia šiandien yra tokia vieta? Na, įsivaizduokite, šiandien Jėzus sėdint kartu jūsų bažnyčioje, šalia vyresnių ar pastoriaus, ir štai ateina žmogus ir prašo maldos dėl išgydymo, prašo maldos dėl kažkokio išlaisvinimo, emocinės kažkokios problemos. Nežino, kaip išspręsti finansinius dalykus ir tarnautojai jam negali padėti, dėl to siunčia jį pas psichologus, pas bankininkus, pas gydytojus, o Jėzus sėdi šalia ir sako, taip, jūs viską teisingai darote, jau praėjo 2000 metų, tiesiog išsibaigė tos Evangelijos jėga, kaip sakant, ir aš tikrai šiandien to neužsiimu, aš nebegydau žmonių, aš jiems nebepadedu, patys kapsykitės kaip nors, pragyvenimo lygis taip pakilo, tikrai galite išspręsti tas problemas. Ar jūs galvojate, kad Jėzus taip reaguotų? Jėzus pasakytų tą patį, ką pasakė tada mokiniams. Jūs iškrypusi ir netikinti karta. Žiūrėkite, Jėzus Kristus vakar šiandien tas pats ir per amžius. Jam tada labai nepatiko, jis nusiminė, kad jo mokiniai nepadėjo žmogui. Jis ir dabar nusimena, kai mes jo mokiniai negebam tikėjimu padėti žmonėms, ta prasme. Mes nenaudojame tikėjimo, kad išspręsti problemas. Ir kadangi bažnyčia šiandien nepadeda žmonėms atsakyti tų laikinų dalykų, taip, išgydymas yra laikinas dalykas, aprūpinimas yra laikinas dalykas. Bažnyčia jie to negauna, jie tai gauna būtent pas bankininkus, pas psichologus ir pas kitus specialistus, tai žmonės nesupranta, kad jiems reikalingas Dievas. Nes atsakymus į tos kasdienius klausimus, į kasdienius poreikius, jie gauna visai kitur, ne bažnyčiai. Tai kam jiems tas Dievas reikalingas? Tik prieš mirtį Dievo reikia šauktis. Šiandien bažnyčia neparodo pasauliui Dievo, kuris atsako jų poreikius, suprantate? Dievo, kuris pasirūpins, tokio Dievo bažnyčia nedemonstruoja pasauliui. Susirgai, geri vaistus, kreipėsi pas gydytojus. Neini pas Dievą. Kadangi Dievas tavęs negydo. Yra didelės finansinės bėdos ir galvoji, kaip išsikrapštyti. Eini pas bankininkus, imi paskolą. Kažkokius tai galvoji, kur čia kitur išvažiuoti, užsidirbti daugiau. Niekas tikėjimo nenaudoja finansiniams problemams išspręsti. Jeigu lenda, kaip sakant, depresija ir negali iš jos išlysti, eini pas gydytoją, prirašo antidepresantų ir viskas. Nenaudoji tikėjimo išskapstyti iš emocinių problemų. Ir taip, kaip Jėzui labai nepatiko, kad mokiniai neatsakė žmonių poreikius, lygiai taip pat jam tie dalykai nepatinka ir dabar. Ir aš suprantu, kad galbūt kai kurie iš jūsų pasipiktins, kas čia dabar per kalbos, kaip galima taip kalbėti, kaip galima kaltinti žmonės dėl to, kad jie matai nepakankamai tiki. Bet Jėzus taip darė. Ir dėl to, kad mes patys savo nekeliam tokio reikalavimo, mes ir nematom daugelio dalykų vykstant. Ir kadangi mes tikintieji bažnyčia nedemonstruojam to, kaip Dievas atsako į mūsų poreikius, pasirūpina mūsų poreikiais čia ir dabar, aplinkiniai žmonės net nesitiki, kad Dievas jiems gali tokiu būdu padėti. Bet matote, mes gauname pagal savo tikėjimą. Tikinčiam viskas įmanoma, nenorinčiam viskas įmanoma. Ne žmogui, kuriam labai reikia, viskas įmanoma. Tikinčiam viskas įmanoma. Jeigu netikėsi ir neturėsi. Dievo karalystė tai yra principas, kuris nesikeičia. Tam, kad gautum, tam, kad būtų, kad atsitiktų, tu turi tikėti.
Ir tu čia niekaip neapeisi, neapvažiuosi iš kitos pusės, neapmeluosi, nesuvaidinsi. Tai, kad dalykai, kurie įvyko atpirkime tavo gyvenime, taptų realybę, jie realizuojami yra per tavo tikėjimą. Romiečiams 5.2 sako, mes turime įėjimą tikėjimu į malonę, kurioje ir stovime. Dievas viską dėl tavęs padarė malonėje, iš malonės. Visi tie dalykai, kurie dvasioje yra jau atlikti, jie yra malonėje. O kaip Paulius sako, mes įeiname į tą malonę. Per tikėjimą. Nėra tikėjimo, nėra, kaip sakant, įėjimo į malonę. Ir viskas. Ir mes jau kalbėjome ne vieną pamoką, kad Dievas mums netgi tikėjimą dovanojo. Bet didžioji žmonių dalis to net nežino, o kiti nesivargina to tikėjimo naudoti. Po to, kai gimė iš naujo, tau nereikia nieko daugiau. Tau reikia, vienintelio, ko reikia daugiau, tai daugiau pažinti tai, ką tu jau turi. Išsiaiškinti, kas tau priklauso tame palikime. Ir ten taip pat yra tikėjimas. Priminsiu, Paulius sakė, dabar gyvenu Dievo sūnaus tikėjimu. Tu turi savyje, savo dvasioje Dievo sūnaus tikėjimą. Taigi grįžkime prie šitos situacijos, Mato 17:18. Taigi Jėzus tikrai pasipiktina ir, kaip sakant, išrašo lazdų mokiniams už tai, kad jie netiki ir negali išvaryti demono. Po to išrašo lazdų demonui, jeigu taip galima pasakyti, jisai išvaro demoną iš vaiko ir sako, vaikas tą pačią akimirką pasveiko. Ir po to jau, po viso to veiksmo, sako, mokiniai prieina prie Jėzaus ir sako, o kodėl mes negalėjome jo išvaryti? Matote, labai geras klausimas, kaip sakant, savalaikis. Įdomu, kaip būtų tokia situacija sprendžiama jūsų bažnyčioje. Sakysime, jūs pasimeldėt ten ir neįvyko. Nėra išlaisvinimo. Tikriausiai žmonės sakytų taip, Dievo valia, viskam yra Dievo valia. Dar ne Dievo valia. O jeigu kartais atsitiko, iškart įvyko išgydymas ar įvyko išlaisvinimas, tai aleliuja, šlovė Dievui. Bet iš tiesų reikėtų klausti, o kodėl neįvyko? Kaip tie mokiniai klausė Jėzaus. Liūdniausia yra tai, kad didžioji dalis, tikrai daugiau negu pusė taip vadinamų krikščioniškų bažnyčių, kai, pavyzdžiui, kažkas neįvyksta, jiems į galvą net klausimas neateina, kodėl neįvyko. Teisingiau, jeigu kažkas įvyktų pamaldos, jie būtų taip apstulbinti, kad tada pradėtų klausti, o kodėl ėmė ir atsitiko, kodėl susitvarkė, kodėl išgijo, kodėl įvyko išlaisvinimas. Nes dažniausiai nieko ir nevyksta. Ir iš savo patirties tarnavimą galiu pasakyti, kad maždaug 75% visų krikščionių priklauso kategorijai, kuri arba iš viso netiki, kad šiandien šitame gyvenime Dievas atsako į žmonių poreikius. Tai yra, gali vykti antgamtiniai išgydymai, antgamtinis aprūpinimas ir visi kiti dalykai. Bet yra ir kita dalis, kuri irgi priklauso tiem patiems 75%, kurie sako, kad viskam yra Dievo valia, ta prasme. Dievas yra suverenus, jis geriau žino. Ir jeigu išgydymas įvyko, tai Dievo valia, neįvyko irgi Dievo valia. Ta prasme, mes čia esame iš vis ne prie ko. Šitie dalykai yra absoliučiai Dievo kompetencija arba Dievas šiandien taip jau nebeveikia. Ir tie žmonės tokio klausimo savo net nekeltų. Kodėl mes negalėjome išvaryti tą demoną? Ir žiūrėkite, ką atskleidžia mokinių klausimas. Mokinių klausimas atskleidžia, kad mokiniai tikėjo, kad jie gali išvaryti demoną ir jie tikėjo, kad demono išvarimas iš vaiko buvo Dievo valia. Taigi jie klausė, kodėl jiems nepavyko šituo atveju įvykdyti Dievo valios. Aš jau citavau šitą rašto vietą, bet dar kartą ją paskaitykime kartu, Mato 10:1. Ir Jėzus pasikvietė pas save 12 mokinių ir suteikė jiems jėgą visoms nešvarioms dvasioms, išvaryti jas lauk, išgydyti visų rūšių ligas ir negalias. Žiūrėkit, aš norėčiau jums patarti savo Biblijose, jeigu skaitote, o turėtumėte skaityti, šitoje rašto vietoje, kaip sakant, raudonai pabraukti žodį visas, visoms netyroms dvasioms,
Vadinasi, nėra tokios netyros dvasios, kokia į ten teritorija nebebūtų, galbūt net virš viso žemyno pastatyta, bet ji priklauso į tą kategoriją, įeina į tą kategoriją. Žodžiu, tau Dievas davė jėgą visoms netyroms dvasioms, va tą žodį visoms reikia pabraukti, ir taip pat gydyti visas absoliučiai ligas ir negalias. Ir šiandien yra krikščionių, kurie tiki, kad Dievo jėga yra prieinama, kad išgydyti temskį galvos skausmą, gripą, peršalimą, gal ten dar skrandį, bet jau kai yra vėžys, kai yra AIDS, kai yra ten tuberkuliozė, ar, pavyzdžiui, jeigu susilaužė žmogus ką nors, tai jau čia tikėjimu niekur mes nebepavažiuosim. O kaip raštas sako? Visas ligas ir visas negalias. Ir taip pat žmonės netiki, kad Dievo jėga gali išgydyti, pavyzdžiui, maniakalinę depresiją, šizofreniją, proto negalias. Raštas sako, visas negalias. Proto negalias, psichinės lygos taip pat įeina į šitą kategoriją. Ar jūs matot, kad Jėzus savo mokinius pastatė būti galva kiekvienoje situacijoje? Kiekvienoje situacijoje virš bet kokios demoniškos jėgos. Ir jeigu paskaitytumėte 10 skyrių, pamatytumėte, kad mokiniai sako, grįžo pas Jėzų džiaugdamėsi, sako, Viešpatie, netyros dvasios mums paklūsta, taip kaip tu sakei ir veikia, viskas veikia taip kaip tu sakei. Bet žiūrėkite, jie džiaugdamėsi, kad jiems paklūsta dvasios, neuždavė tokio klausimo, Viešpatie, o kodėl neišgijo tas arba anas? Ir kad jie tokio klausimo neuždavė, reiškia, kad išgijo visi, ant kurių jie rankas dėjo. Visi išgyja. Ir iš tiesų toj pačioj Mato Evangelijoje, dabar neprisiminsiu tiksliai, ar 8 ir 9 kartus yra minima, kad Jėzus išgydė visus ligonius. Visus. Vadinasi, buvo tokie absoliutus išgydymo atvejai, kai išgyjo absoliučiai visi ligoniai. Taigi ir šito atveju akivaizdu, kad jie įsakinėjo demonui, tačiau jis nepakluso. Štai kodėl jie klausia, kodėl mes negalėjome išvaryti šitą demoną. Nes sėkmingai tai darėme, mes matėme, kaip netyros dvasios mums paklūsta. Taigi dar kartą pabrėžiu, kad mokiniai nebuvo žmonės, kurie galvoja, ar čia Dievo valia, kad tas demonas šitų, ar ne Dievo valia. Ar Dievo valia išgydyti vaiką, ar ne Dievo valia. Ne, jie buvo užtikrinti tuo, kas yra Dievo valia. Ir tie mokiniai tikrai nebejojo, kad, o jeigu aš pasimelsiu, aš nežinau, gydys Dievas, negydys, visaip čia gali būti, viskas nuo Dievo priklauso. Ne, mokiniai netaip galvoja. Todėl, kad prieš tai jie puikiai ir labai efektyviai veikė, gydydami ligonius, išvarinėdami velnius. Taigi šitą klausimą užduoda tikinti žmonės, kurie turi tikėjimo praktiką, kurie matė tikėjimo sėkmę. O ne tie, kurie tikėjimų piršto nėra pajudinę, ta prasme, kurie nieko tikėjimų nedrįso daryti. Taigi, žiūrime, Mato 17:20, ką Jėzus jiems atsakė. Jėzus atsakė jiems, dėl jūsų netikėjimo. Jis nepasakė dėl to, kad per mažas tikėjimas. Nors kai kurie vertimai taip ir sako, dėl jūsų mažo tikėjimo. Dėl jūsų netikėjimo, štai ką pasakė Jėzus. Ir kad Jėzus nekalbėjo apie mažą tikėjimą, rodo jo žodžiai, kuriuos jis sako toliau. Iš tiesų sakau jums, jeigu turėtumėte tikėjimą kaip garstyčios grūdą, pasakytumėte kalnui, kelkis ir meskis į jūrą, ir jūs turėtumėte tai, ką jūs sakote. Tai žiūrėkite, Jėzus sako, kad tam, kad kalnas įsimestų į jūrą, būtų įmestas į jūrą, užtenka labai mažo tikėjimo, va tokio dydžio, kaip garstyčios grūdelis. Taigi jis negali jiems priekaištauti dėl per mažo tikėjimo. Man labai liūdna, kad kai kurie Biblijos vertimai, vienas iš jų yra NIV, naujas tarptautinis Biblijos vertimas, kurį daugelis žmonių skaito, nes jis yra parašytas tokia, ne King Jameso, bet tokia šiuolaikinė kalba, jis labiau suprantamas, bet kai kurie Biblijos vertimai taip pat ir šitas nenaudoja, tiesiog neparašė kai kurių rašto vietų. Ir šį čia, būtent tas pats vertimas išvietė labai netiksliai, dėl jūsų mažo tikėjimo. Originale čia pasakyta dėl jūsų netikėjimo. Taigi aš tiesiog noriu, kad jūs turėtumėte tai omenyje. Ir štai ką aš manau, Jėzus jiems norėjo pasakyti. Aišku, kad mokiniai turėjo tikėjimą, nes jis jiems buvo davęs valdžią tikėjimu
gydyti ligonius, išvaryti dvasias ir jie visą tai naudojo tikėjimu ir viskas veikia. Tačiau tuo pačiu metu tu gali turėti ir netikėjimą. Ir jeigu to netikėjimo yra daug arba daugiau, jis gali užgožti tavyje esantį tikėjimo saiką. Netikėjimas, jeigu galiu tai pasakyti, irgi yra tikėjimas tik į kitą pusę, ta prasme priešinga kryptim. Tikėjimas eina viena kryptim, o netikėjimas absoliučiai priešinga. Na, pavyzdžiui, Morkaus 10 skyriuje yra pasakyta, kad tu dar šitoje žemėje gausi 100-eriopai, jeigu paliksi kažką dėl viešpatės, taip? Bet tu atsidarai savo banko sąskaitą ir į tau kalba visiškai kitokius dalykus. Ten pinigėlių yra labai labai kukliai. Ir iš savo gyvenimo aplinkybių tu jokių būdų negali pasakyti, kad tau tiesiog grįžta 100-eriopai tai, ką tu atidavai, paukojai dėl Dievo. Ir tokiu atveju tu atsiduri prie pasirinkimo, prie kryžkelės, kuo tu pasirinki tikėti, tuo, ką mato tavo akis, banko sąskaita, gyvenimo aplinkybės, ar tuo, ką kalba Dievo žodis. Taigi, ir čia yra tikėjimas, tik tai, kaip sakant, į priešingą pusę. Galima tikėti Dievo žodžiu, visgi Dievo žodis kalba tiesą, nes Dievas nėra melagis, bet tavo aplinkybės, tavo bankas irgi tavo nuomonė tiesą kalba. Ir tu vienu metu gali, kaip sakant, turėti tos du dalykus, kuriais tu tiki, tačiau vienais tiki labiau. Vieni tau yra realesni. Ir tie, kurie yra realesni, užgožia tai, kas yra mažiau realu. Tiesiog mes taip kažkaip galvojam, kad jeigu aš tikiu, tai automatiškai manyje nėra jokio netikėjimo. O jeigu aš kažko netikiu, tai automatiškai aš neturiu tikėjimo iš viso negrūdo. O pasirodo, mumise gali būti tie du dalykai. Tik tai sakysime, tikėjimo Dievo žodžiu pas tavį yra 10%, o netikėjimo šitoj srity Dievo žodžiu yra 90%. Tai vienas iš jų laimi. Taigi pasirodo, tavyje gali būti netikėjimas, kuris užgožia tikėjimą, kaip sakant, kurio užtenka kaip garstyčios grūdo. Ir neveikia tai, kas turi veikti. Ir žinote, tai būtų panašu, kaip sakysime, vežimą tempia, kaip toj patarliai, į skirtingas puses. Ir vežimas negali pajudėti. Ta prasme, tu gali vienu metu ir turėti tikėjimą, ir tuo pačiu metu turėti baimę arba netikėjimą. Ir jeigu to baimės daug, tu klausaisi baimės, tu jie giliniesi, ta prasme, tai tavie esantis tikėjimas gali būti užgožtas. Nes tai yra priešingi dalykai, ta prasme, vienas traukia vieną pusę, o kitas į kitą pusę. Ir tu šitoj situacijoje, kaip sakant, judėsi tą pusę, kur daugiau yra jėgos, kas stipriau traukia. Ir dažną kartą susidūrus su eilinė situacija, situacijas, kuri yra, sakysime, sunki, žmonės mato ją, reaguoja ją ir bijo. Tikrai bijo, panikuoja ir vien dėl to jos esantis tikėjimas, jis sunkiai realizuojamas. Dievo žodis sako vienaip, bet tėvai sako kitaip, giminaičiai sako kitaip, visi žmonės sako kitaip, per televiziją kitaip sakoma, kiek pavyzdžių yra, kurie kalba kitaip. Aš noriu pasakyti, kad neužtenka vien tik statydinti tikėjimo, kreipdėmėsi į tikėjimą, viskas su to yra gerai, reikia padaryti kažką, kad užgesinti netikėjimą, reikia jį tiesiog išjungti, anuliuoti. Ir tada tavyje esančio garstyčios grūdo pakaks problemą įveikti. Žinote, tikrai norėčiau parekomenduoti jums atsiversti mūsų svetainę ir ten yra daugybė išgydymų liudijimų ir daugelis iš jų yra tiesiog antgamtiški, absoliučiai antgamtiški ir tokie žmogiškai neįmanomi išgydymai, kai žmonės tikėjimu išeidavo iš beviltiškų situacijų. Siūlau jums pasižiūrėti šitos liudijimus, pasklausyti, tai labai sustiprins jūs. Ir ten yra Džinos istorija, ji turėjo didžiulę smegenų aneurizmą ir gydytojai sakė, kad jinai, visų pirma, klausimas, ar ji iš viso išliks gyva, o jeigu išliks gyva, tai bus tiesiog vegetatyvioj tokioj būsnoj, kaip daržovė. Ir žinote, ten tikėjimo didvyris šitoje situacijoje buvo jos vyras. Jis ten veikė kaip tikėjimo tornadas, jis neleido jokiam netikėjimo, jokiems neigiamiams dalykams kontroliuoti šitą situaciją arba pagadinti šitą situaciją.
Jis, kaip sakant, kiek galėjo, tiek buvo mandagus su gydytojais, bet dažniausiai jis būdėdavo palatoje, ten jie pasikeisdavo su šeimos nariais ir jis neleisdavo gydytojams prie jos kalbėti, kad ji nepasveiks, kad ji bus kaip daržovė. Jis tokiu būdu saugo žmoną. Ir vat ką aš jums noriu pasakyti, žiūrėkite, jisai kiek galėjo uždarė bet kokias duris netikėjimą šitoje situacijoje, o situacija buvo kritinė. Taip, žmogiškai žiūrint, ten iš vis nieko gero nesimatė jo žmonos situacijai. Ir jis sakydavo ten kitiems lankytojams arba gydytojams, jeigu jūs galvojate kitaip, ta prasme, jūs nematote vilties šitoje situacijoje, prašom tuos dalykus įgarsinkite už durų. Mano žmona to neturi girdėti. Taigi, Jėzus pasakė mokiniams, kad jie negalėjo išvaryti demonų dėl jų netikėjimo. Ir apie tai tęsime kalbėti kitą pamoką, būkite palaiminti.